Lietuvoje, kalbant apie lietuviškus gamintojus, per metus yra apdirbama apie 300 tonų įvairiausios vaistažolinės žaliavos. Mes turime apie 400 vaistažolinių produktų, aš vėl kalbu apie tuos, kurie gaminami Lietuvoje, neskaičiuojant to, kas yra įvežama iš kitų šalių. Visų šitų produktų veikimas, naudojimas pagrįstas ilgametė patirtimi, tradicijomis ir žinoma naujausias mokslo pasiekimas. Reiškia, gaila, kad šitų produktų žaliava tik nedidelė dalis, nedidelė dalimi yra lietuviška. Vaistažolinės žaliavos paruošimo sistema buvo sugriauta ir naujos sistemos jos tokios kaip ir neatsirado. Surinkimas vaistažolių šiai dienai jisai mažėja kiekvienais metais, mažėja todėl, kad tai daro dažniausiai vyresnio amžiaus žmonės, kurių fiziškai mažėja, jaunimui šitas rytis yra visiškai nepatraukli. Toliau ūkininkai, nes tikrai nemažai vaistažolių yra kultivuojama ir mes turime labai artimą pavyzdį tą pačią Lenkiją. Šiai dienai Lenkija tapo vaistažolių centru visai Europai, nes gavo labai stiprią paramą ūkininkai dėl vaistažolių auginimo iš valstybės, yra didžiuliai ūkiai. Yra didžiulė parama iš valstybės vaistažolių auginimas. Dėje Lietuvoje šitas rytis nebuvo įtraukta į prioritetinės ir ūkininkai, kodėl Lietuvos ūkininkai neaugina vaistažolių, todėl kad tai sunkis rytis, kuriai reikia pagalbos, tai netradicinės rytis, reikalaujanti žinių, reikalaujanti patirties, kurios jos nėra. Ir be pagalbos patiem ūkininkam niekada neapsimokės auginti vaistažolės, lyginant su kitomis kultūromis, kurios šitą pagalbą daugiausia gauna Lietuvoje. Vaistažolinių produktų rinka. Jeigu mes pasižiūrėsime į tuos vaistažolinius produktus, kaip lietuviai jas vartoja, ir čia paimti duomenis iš tų, kurie yra parduodami per Lietuvos vaistinės, labai sunku kartais vėl išskirti, nes dalis tų produktų yra mišrus, kuri turi tik dalis sudedamųjų dalių yra vaistažolės. Bet mes matom, kad šitas vartojimas augo iki 13 metų, po to jisai stabilizavosi ir tokio augimo nėra, nežiūrint, kad sklando toks bumas, kad dabar visi už natūralumą, visi vartoja, bet kai pasižiūri skaičius, augimo duomenų nėra. Jeigu mes išskirsime, pavyzdžiui, vaistažolinės arbatas, tai pamatysime dar liūdnesnę statistiką. Vėliau vaistažolinių arbatų Lietuvoje suvartojama kiekvienais metais vis mažiau, šita tendencija jau tęsiasi nuo 2013 metų. Viena iš priežasčių, todėl žmonės mažiau vartoja tokių vaistažolinių produktų, tai yra tai, kad dalis vartotojų vaistažolinės arbatas, kurios dauguma buvo skirta sveikatinimui, profilaktikai, turėjo kažkokią funkcinę patirtį orientuotą į sveikatą, dalis jų pradėjo vartoti kaip produktą, kasdieninį produktą, kuris yra skanus, ir dalis vaistažolinių produktų iš mūsų vaistinių išėjo į prekybos centrus. Čia jau yra prekybos centrų statistika ir pamatysim, kad jeigu paimsime visas arbatas, kurios yra parduodamas prekybos centruose, tai trečdalis arbatų parduodamos Lietuvoje per prekybos centrus yra iš vaistažolių ir vaistų. Tai labai didžiulis procentas, kuriuo negali pasigirti nei viena Europos šalis, kur vis tiek dauguma prekybos centruose parduodamos arbatos dominuoja jų darbą. Pas mus vaistažolinės arbatos prekybos centruose jau niekiek nenusileidžia juodai arbatai. Tačiau vėl, mes tikrai neturime augimo tendencijos, nematome, kad ir ten didėtų tas suvartojimas. O jeigu pasižiūrėsime iš visai arbatos suvartojimo Lietuvoje, tai jis taip pat mažėja nuo 2013 metų. Dėja, kava išstumė šitą sveiką ir natūralų gėrimą. Truputį istorijos, kaip susiklostė visą šitą situaciją ir kad suprasti, reiškia, situacijos aktualumą šiandienai. Kažkada vaistažolių rinkimas ir populiarinimas buvo valstybinė programa, net sveikatos ministerija turėjo atskirą vaistažolių skyrių. 2000 metais, apie 2000 metus, mes Lietuvoje turėjome virš 80 vaistažolinių arbatų, kurios buvo registruotos Lietuvoje kaip vaistas. Turėjo vaistų statusą, juos prižiūrėjo, juos reglamentavo,
Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba prie sveikatos ministerijos. Įstojus į Europos Sąjungą prasidėjo peregistravimo procesas. Jis prasidėjo 2004 metais ir čia susidėjo labai, truko 7 metus, susidėjo labai daugelis veiksnių. Vienas iš tokių buvo, kad vaistinėm vis daugiau buvo leista prekiauti maisto produktais. Ačiū ne visais, bet aš kalbu vėl apie tuos vaistažolinių produktų analogais, tai reiškia paprasta arbata kaip maistas buvo irgi leista prekiauti vaistinėse. Vaistinėse buvo sulyginta PVM-as ir vaistui ir maistui, tai reiškia įvyko pabrangimas to produkto kaip vaisto. Europos Sąjungos direktyva, kuri reikalavo peregistruoti visus produktus vaistažolinius, kurie buvo iki stojimo Europos Sąjungą, turi vieną labai griežtą kriterijų. Tai yra 30 metų publikuota ir dokumentuota patirtis šito vaistažolinio produkto vartojime, iš kurių ne mažiau negu 15 metų Europos Sąjungoje. Deja, Lietuvoje šitokių duomenų nebuvo, šitokių senumo duomenų nebuvo. Visi kiti kriterijai, kaip čia buvo kalbama, cheminis, medžiagos, jų standartizacija, visi šitie kriterijai, nors buvo išlaikomi, buvo vienas kriterijas, ar turit istoriją. Gal bepigu buvo Vokietijos fitoterapeutai su jų ilgametė istorija šitoj srity, kurie turi tam tikrus duomenis. Deja, Lietuvoje šitokių duomenų neturi, mes dar 30 metų neturime sukauptų tokių duomenų. Ir už tai visi šitie produktai įvyko stebuklas. Tas pats produktas pagamintas pagal tos pačius standartus, pagamintas iš tos pačios žaliavos, toj pačioj gamyklai, kuris buvo vaistas, kuris kažkada gydė, vieną dieną tapo maistu. Tai reiškia, jis nebegydo, jis nebedozuojamas, jis niekur neveikia, jį galima vartoti kaip maistą. Reiškia, už tai po viso šito iš 80, daugiau negu 80 Lietuvoje registruotų vaistažolinių arbatų kaip vaistas, per registraciją kartelį įveikė 16, iš kurių realiai rinkoje liko 4. Kodėl? Todėl, kad taip jau rinka turi savo dėsnius. Ir nežiūrint to, kad gal tie produktai tikrai buvo geresni savo kokybė, tačiau vienodas PVM-as, nustatyti griežtas antkainio reguliavimas tik vaistam, ko neturi maisto produktai pardavinėjami tose pačiose vaistinėse, reklamos apribojimas vaistam, ko neturi maistas pardavinėjimas tose pačiose vaistinėse, padarė taip, kad rinka išstumė vaistažolinius vaistus ir šiai dienai mes jau galime drąsiai teikti, kad didžioji dalis vaistažolinių produktų, kurie yra pardavinėjami Lietuvos vaistinėse, jie yra maistas ar maisto papildo statusas ir jų priežiūra, jų reglamentavimą ir koordinavimą iš sveikatos ministerijos vaistų kontrolės tarnybą perėmė valstybinė maisto veterinarijos tarnyba. Taigi šiai dienai pagrindinė organizacija, kuri koordinuoja vaistažolinių produktų, reglamentuoja visą veiklą, tai yra valstybinė maisto veterinarijos tarnyba. Europos Sąjunga, kadangi esame Europos Sąjungos dalis ir vaistažoliniai produktai, ką jaučia gamintojas, ką mes matom, ką mes turime vadovautis, reiškia, pagal Europos Sąjungos visas direktyvas. Europos Sąjunga labai griežtai yra sureglamentavusi visus reikalavimus vaistų ir maistų. Reiškia, yra tikrai labai krūva reikalavimų ir labai griežti standartai, kurie taikomi visoje Europos Sąjungos srityje. Tačiau yra dar kaip išskirtas maisto pogrupyje, išskirtas atskiras papildomas maistas, tai yra maisto papildai, kurie turi būti dozuotos formos, būtinai papildyti organizmą kažkurio medžiago, tačiau niekur nepasakyta, kad daryti kažkokį poveikį tam pačiam organizmui. Kurie vietoje yra šitoje vaistažoliniai produktai? Kažkada Lietuvoje mes turėjom tokį tarpinį produktą, specialios paskirties medicininį produktą, kurie buvo nei vaistas, nei maistas. Jie dar netitiko vaistų statusų, nors juos reglamentavo valstybinė vaistų kontrolės tarnyba, juos registravo prie sveikatos ministerijos, bet jau nebuvo maistas.
Deja, šitas pogrupis buvo panaikintas remintis tuo, kad maždaug Europos Sąjungoje tokio pogrupio nėra. Ir Europos Sąjunga pareikalavo labai griežtai viską suskirstyti, arba tu vaistas, arba tu maistas, arba tu antibiotikas, arba tu batonas. Tai nėra kažko tas, kas galėtų turėti savybių tinkančių ir vaistų ir maistų. Ir čia buvo viena iš didžiausių problemų. Nes maisto poveikį žmogaus organizmui Europos Sąjungai apibrėžė Europos maisto saugos tarnyba, EFSA organizacija, kuri yra nustačiusi jau virš 200 kriterijų, kaip maisto sudėtinės dalys gali veikti organizmą. Ten yra labai aiškiai sudėliota. Kada mes galime pasakyti, kad tam tikras vitaminų, mikroelementų kiekis esantis maiste daro tam tikrą poveikį organizmui. Deja, šitam sąraše nėra nei vieno maisto žalinio augalo. Nei vieno. Tai reiškia, kaip ir pagrindinė organizacija EFSA, kuri reguliuoja Europos Sąjungos požiūrį maistą, pakol kas nepripažįsta, kad augalai gali turėti, maiste esantis augalai gali turėti poveikį organizmui. Jau beveik 10 metų atgal, 2008 metais, kai šita organizacija pradėjo rinkti teiginius, kokie vaistiniai augalai gali daryti poveikį organizmą, iš Lietuvos buvo pateikta 50 teiginių apie pagrindinės vaistažolės ir jų poveikį organizmui. Praėjo lygiai 10 metų, kai organizacija priėmė tos Lietuvos pateiktus teiginius, deja, jie iki šiol yra svarstymo sąlygų stadijoje. 10 metų yra svarstoma, nepasakant ne, bet nepasakant taip. Va čia yra pati tokia blogiausia situacija, nes visi tie teiginiai yra kabo ore. Tai rodo bendro Europos Sąjungos, ypač vat, per EFSA agentūros požiūrį, kad vaistažoliniai produktai turi per daug specifikos kiekvienoj šaly. Jų poveikis juk ne visada paremtas klinikiniais tyrimais išskiriant tik tam tikrą vaistinę vieną medžiagą, tada jie tampa vaistais. Bet kadangi poveikis yra kompleksinis, ypač kalbant apie mišinius, Europos Sąjungos požiūris ir poveikis pagristas ilgalaikio vartojimo tradicijos, o jos skiriasi kiekvienoje Europos Sąjungos šalyse, Europos Sąjunga yra palikusi tai nacionaliniai teisė. Nors taip, va, čia vėl aš galiu remtis tik tai tais duomenimis, kuriuos mes turime, oficialios Europos Sąjungos pozicijos išsakytų šito klausimų nėra. Jinai yra jau daug metų svarstymų stadijoje. Žinoma, Europos Sąjunga reglamentuoja ir vaistus, yra Europos medicinos agentūra, tačiau pas ją, kaip ir minėjau, reikalavimas vaistiniam augalam, tai yra, reiškia, griežta ta standartizacija, 30 metų įrodymas apie poveikį. Išimtis, žinoma, yra paremtos monografijos vienkomponentiniams augalams, kurių yra tikrai paremta nemažai, tai jeigu mes paimsime vienkomponentį augalą, vienos rūšies, valerijoną, tai jam yra monografijos, jį kaip vaistą jau galima užregistruoti daugumą Europos Sąjungos šalių. Bet jeigu mes paimsime mišinį iš dviejų, trijų vaistažolių apie tas pačius receptus, deja, tokių monografijų nėra ir jos, nežinau, ar kada nors bus ruošiamos, nes tai vėl palikta spręsti kiekvienai šaliai. Čia tik dalis reikalavimų, kurių, jeigu jūs norite gaminti šiandienai Lietuvoje fitoterapinius ar vaistažolinius produktus, kaip mes juos pavadinsim, kai dar žodį vaistažolinės, kai kurios institucijos draudžia vartoti, mes galime vadinti tik žolelių produktus. Reiškia, tai čia yra tik dalis reglamentų ir reiškia, Lietuvos įstatymų, kuriuos jūs turėsite vykdyti, ir tik iš maisto pusės. Jeigu jūs norėsite dar tą vaistažolinį produktą gaminti kaip vaistą, jūs žinoma, papildomai gausite dar didesnį sąrašą. Kokia situacija Lietuvoje? Galbūt iš savo praktikos, reiškia visą kitą. Vaistažoliniai produktai, tokie aš pasirašiau daug auklių ir vaikas be priežiūros, bet tai iš tikrųjų yra panašu. Nes visada skirdavosi priklausomai nuo vyriausybės požiūrio skiriasi institucija, kuri daugiau dėmesio vaistažoliniam produktams skiriasi. Sveikatos apsaugos ministerijoje tai tas dėmesys padidėdavo, džiaugiu, kad paskutiniu metu jis tikrai labai padidėjo, tai jis išnykdavo. Kai jis tik išnykdavo, žinoma, šitą visą perimdo valstybinę maisto veterinarijos tarnybą. Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba turi savo labai griežtą požiūrį, kas ne vaistas, tas ne mūsų. O vaistas
gali būti tik tai tas, kuris atitinka Europos Sąjungos reglamentą ir kitokių išimčių nėra. Labai daug vilčių dedame į šiuo metu esant netradicinės medicinos skyrių ir visą tai, kas buvo šitoje konferencijoje pristatyta, kad šita situacija tikrai labai pasikeis. Reiškia, kodėl iki šiol taip ir nėra aiškumo, tas aiškumas gal atsiranda, kas šiai dienai daugiausia dirba su vaistažoliniais produktais. Nors įstatymą dabar ruošia sveikatos ministerija, bet kaip sakiau, vis dėlto produktus prižiūri maistos veterinarijos tarnyba. Todėl, kad tai labai sunkus produktai, todėl, kad jiem labai sunku pritaikyti tas visas direktyvas, kurios yra nustatytos griežtos Europos Sąjungos ar vaistui ar maistui. Ir labai dažnai mes išgirstume atsakymą, kad yra laukiama, ką nuspręs Europą. Mes galime laukti, galime spręsti nacionalinės teisės lygių ir tai iš kurio politinis sprendimas. Noras ir pasiūlymas būtų, kad vis dėlto fitoterapinio produkto, jau kalbu apie fitoterapinius produktus, mes nebandytume iš jo padaryti nei vaisto, nei maisto. Tai yra atskiras produktas. Turintis savo savybių ir taip funkcinio maisto. Ir turintis savo sveikatinimo savybių, kurios gal tikrai ne visai atitinka vaistam keliamus reglamento reikalavimus. Todėl labai tikimės, kad naujajame ruošiamą įstatymą bus išskirta ne tik fitoterapijos specialistas, jis pagaliau įgis teisinį statusą ir galės legaliai konkuruoti su žolininkais ir vartotojas galės pasirinkti, ar jis eina pas žolininką, ar jis eina pas kvalifikuotą fitoterapijos specialistą ir atsiras fitoterapiniai produktai, atsiras jų apibrėžimas, jų reikalavimas. Keletą pastabų, kad suprasti, kokioje situacijoje šiuo metu dirba gamintojai ir kokia situacija yra rinkoje, keletą pavyzdėlių konkrečių. Ekologija, visi taip pat šnekame apie ekologiją, vaistažoliniai produktai su ekologija turi kažko tikrai labai bendro. Ir visi sako, ekologinių produktų populiarumas labai auga, jie statistika yra kitokia, kalbu apie Lietuvą. Jeigu mes žmonių paklausime, ar jūs norite vartoti ekologiškus produktus, jūs tikrai išgirsite atsakymą taip. Ar jūs galite susimokėti už ekologišką produktą, dėja, tada jie balsuoja savo piniginėmis ir lentynomis. Tačiau tai tik viena priežastis. Priežastis dar liūdnesnė yra ta, kad šiandienai Lietuva turi kitokius ekologinių produktų reikalavimus, negu negaliu sakyti daugumą, bet negu kai kurios Europos Sąjungos šalis. Todėl, kad Europos Sąjungos šalis, kaip pavyzdys ta pati Vokietija, jau senai suprato, kad ekologinis produktas užaugintas be nieko gali būti užaugintas šeimos ūkyje, vidinė ir, pavadinkim, vartojimui mūkėse ir parodose, bet ne pramoniniu būdu. Pramoniniu būdu ekologiški produktai, ekologiška žaliava turi kitokius reikalavimus. Šiai dienai situacija yra tokia, kad jeigu mes nusipirksime ekologinę žaliavą Vokietijoje, mes negalime gaminti ekologinio produkto Lietuvoje. Todėl, kad Lietuvos ir Vokietijos reikalavimai ekologijai žaliavai, vaistažoliniai žaliavai yra skirtingi. Ir tie griežti reikalavimai, kokie yra Lietuvoje, realiai padarė taip, kad pramoniniu būdu užauginti ekologišką vaistažolę, aš galiu turbūt drąsiai pasakyti, yra neįmanoma. Šeimos ūkyje tai, surinkti miške tai, bet tai nėra pramoninis būdas, kuris galėtų patenkinti Lietuvos vartotojus ir sumažinti produktų kainas. Mes labai daug dabar labai populiari tema, aišku, kanapės Lietuvoje. Kanapės gali priklausomai nuo cheminių medžiagų, jos gali būti vaistas, jis yra uždraustas Lietuvoje, jisai gali būti maistas. Lietuvoje maistas iš kanapių, ypač sėklos ir aliejus, yra leidžiama. Tačiau yra klausimas, kanapių lapų ir žiedai, ar leidžiama vartoti Lietuvoje? O čia priklauso, į kurią organizaciją jūs paklausite. Nes vienoje organizacijoje jūs gausite atsakymą, kad tikrai yra draudžiama, kitoje organizacijoje yra pasakyta, kad tai yra leidžiama ir šiandienai pavyzdys prekybos centruose jūs jau galite surasti, nes dabar bumas toksai ūkininkai masiškai pakuojasi pa kanapių arbatas. Ar jos yra legalu? Priklauso, kur jūs paklausite.
Sniegės sveikas cukrus pakaitalas Europos Sąjungoje tikrai labai populiarus produktas. Jūs galite jį auginti, dauguma Europos šalių jį kultivuoja. Jūs galite naudoti savo produkte cheminę medžiagą, sniegio glikosidą išskirti.